Pasikėliau mašiną. Žiūrinėjau, kaip čia viskas atrodo. Po Mansūrio šitas pimpačkiukas vis dar yra, kur yra visą laiką. Dėžė biškį padriekus. Smulkmena. Čia turbūt iš neutralkės daviklio, kuris, aišku, nereikalingas iš to kompo įmuškė, bet pagalvė, kaip visą laiką tokia biškį silpnesnė. Nekritiška. Turbakas zybis, važiuoklė zybis. Čia šitą vietą biškį brūkštelėjau. Šitą nusilupau. Išslysdamas iš trasos čia kažkur tai kliuvo. Daugiau viskas paprastai. Priekis kontaktų neturėjo. Dugnas čia irgi jokių kontaktų nieko nėra. Važiuoklė šakė atrodo lygiai ir okei. Šitas va matosi bananas. Kas dar? Traversas lygiai ir okei. Ten tas mūsų tenšinas ištiesintas, ten matosi toliau. Turiu kitą, čia smulkmė visiškai. Čia įdomesnė vieta. Čia va šitą va įlinkimo neturi būt. Čia turi būt tiesiai, gražiai. Ten va čia įlenkimo šito turi nebūt, šito. Na nes čia visas tas sugrūstas ir čia dar šito neturi būti lenkimo. Ačiū. Na aišku, čia ne pirmą kartą šitas kampas gauna bankę. Ten biškį trūksta spardos, bet tai čia nesunkiai išstiesins. Tai kaip ir okei, viskas. Tai nedaug damage'o pamatsūrė, viskas plius minus normaliai. Reikia išsirdyti galinę važiuoklę, persižiūrėti visą. Čia jinai neliesta nuo pirkimo, tik tai sudėtos šakės buvo dar kažkas, bet ten pavyzdžiui va, šitie traction rodai, kurie va, ten yra, tai jie nuo pirkimo neliesti. Stabilinko gumos irgi tokios, kur nuo pirkimo neliestas čia buvo, nežinau net kiek, okay. Daug metų atgal. Anyway, reikia išsirdyti gražiai viską ir persižiūrėti. Prasirdžiau viską, kad geriau matytųsi. Galvojau stabdžių kaladėlės rankinę pasikeisiu, bet žiūrėjau, kaip atrodo. Visai ok. Su 265 vestais jos labai prastai kabino, galvojau jom jau šakės. Pasirodo tiesiog nekabino, nes jos silpnas. Biškį reikės gal pareguliuot. Anyway, viskas daugiau ok atrodo. Čia su tom gumom taip prastokai atrodo. Tam va šakiu. Varžtai kažkieno buvo pakeisti į originalius. Ten originalus, ten ne. Čia aš keičiau jau. Šitas buvo kažkieno įdėtas jau. Anyway, matyti seni buvo supuvę. Tas mano su, čia išcentrikas, tai tą šaibą įdėjau lockoutinę, kad nesireguliuotų. Šitoj pusėj tas pats. Čia gumom šitom šakės. Šakių gumom šakės. Anyway. Kaladės rankinio gerai. Viskas ok. Toks įdomus bairis. Va, čia įdėtas varžtas, va, tipo šitas. Jo galva yra čia. Čia yra veržlė. Kažkas labai buvo nusmetęs tiltą ir surinkinėjo jį varžtą iš kairės kišdamas. Tai, aha, dabar jį išsuk. Reikia su freimą nusileisti. Nusileisiu su freimą, tai bus proga išsitraukti. Kur jis yra? Ten. Difų šinimo pompa. Ten kažkur. Žodžiu, nusidropinas freimas. Ir tada ten viršui, žodžiu, ten vakrašteinas. Suksinai. Pasileidau biškį su freimą. Iš varžtų šitų keturių. Ten atsirado biškį vietos. Va ten va, prieit, atsukti šitą pompą. Ne fontanai, bet kažkaip išlėto sukasi. Aišku, čia su freimas jau į duslę remiasi. Visi bajeriai, viskas kaip turi būt. 100 metų nieks nesukiota. Dar tą varžtą ten va esant ir kės išsitraukti. Čia biški vietos jam atsiranda išlyst lauk, kai pasileido viską žemyn. Anyway, dirbam toliau. Nu va, taip va, varžtas ištrauktas.
reikės iš tos pusės įsidėti. Nes tipo, jeigu kažkas per gongas nutinka, šakę reikia pasikeisti, tai nenudropinu su freimo ištraukti, nu, be šansų, tai anyway. Kliurka kažkieno buvo palikta, gal mano paties, vėl nežino. Anyway, čia tiek metų buvo atgal, kad nebepamenu, nes... Tai va, subframe'as eina atgal į viršų. Reikės čia biškį kažką papurkšti, kad neberudytų. Smulkmena, bet kažką reikia padaryti. Anyway. Atgal jau reikės, ką rinkė rinkti. Traction rodai. Čia mano atsarginės su gerom gumom. Senosios tokios biškį parūgusios. Šiaip tos gumos tai stebėtinai labai gerai išsilaikysios, nes jos labai mažas. Praktiškai neturi jokio load on jų, jos nu, labai mažai juda, tai neišsimala. Čia šita dar gera, čia keleivio pusės, pasilyksiu. Čia ta mūsų tiesinta vairuotojo pusė. Tai, anyway, tai metalą, ta zipa, iš zipo šitos dvi šviežesnės tipo. Čia šitas vedyminė traukė. Matosi bananas. Čia išsiradžiau savo atsarginės tokias biškį parūgusias. Žodžiu, sakysiu šituos. Čia atvirkštinis rėgis. Aš čia tokį įtarimą turiu, kad mano stebulė bus va šitas šitą vietą linkus. Nes čia kampas taip biškį prastai atrodo. Čia pakeičiu trekšiną, viskas ok. Čia biškį yra nubirėję rūdis. Tai nežinau, kaip dabar pamatuot, sudėjus vieną su kitą, turbūt nieko čia nepavyks. Bet, jau, kažkaip blogas streamas, nu, bet pamėginsiu surinkt, pažiūrėsiu, gal svedimas pasidarys, tai nebus kritiška. Turiu aš tų stebulių, pasikeis šiandien tragediją. Čia aš taip pagalvojau, kad garantuotai bus linkų stebulė va šita, per va šitą vietą. Tai kadangi turiu atsarginę, 13, tai tingėsiu antrą kartą ardyti, tai žodžiu apatinė šakė lauk. Čia atsarginė, ten ta stebulė, permes šitą rankinio plokštelę ir guolį. Nu, dar aišku, ten šarnyra atsukti kažkaip tai iškalt. Išsėmiau stebulį, išsiradžiau, guolis ten, šakė. Čia yra ta naujoji, čia yra ta senoji. Tai naujoji stebulė, va taip pamatuojant, labai grubiai. Čia iki pačio viršaus yra 25,5. Va, tiesiog tiesiai labai matuojant. Čia matuojant yra 25. Tai žodžiu, linkas va per šitą vietą. Tai 5 mylai pa. Nedaug, aišku, turbūt iš reguliuojimo traukio pasidarytų. Bet, anyway, susidėsiu sveikas, kad... Netyčia nesulūštų, nes strilto šitie knaklusai ir 14 per šitą vietą mėgsta nulūštų. Tai čia įvyrina hebra mažą tokį, kaip čia pasakys, sutvirtinimą, tokia plokštelė. Aš nevyrinu, man nereikia, bet jo, nėra labai stiprus knaklusai šitie, tai susidėsiu tiesiog sveiką. Pakeičiau, stebulė sudėjau į krūvą, iš karto kampai geriau atrodo. Net ant nuleistos mašinos, visų šakio kampai lygiai gražiai atrodo. Nu, ta prasme, šitų va bušingų. Tai akivaizdu, kad čia buvo problema. Tai liko dabar čia, žodžiu, viską aplink surinkti. Atsisakau tepalo filtrą su sandwich plate'u. Aišku, čia viskas nusišyko tepalu, klasika. Taip padariau, nes aš noriu įdėti tokį bošinį temperatūros ir slėgio sensorių tepalui. Čia išsigrėžiu, prasisregiu 10 ant vieno sriegį naują, aišku, drožlių pilna, gerai išsivalyt. Viški perdėlio temperatūros ir slėgio daviklius įgaugus. Tas, aišku, toks nėra labai tiesus, gal dėl to ir nerodo slėgio jisai iš viso, bet anyway. Nekreipkim dėmesio į taip ir daug. Čia biškį išsivalyti reikia, kad drožlių nebūtų motore. Nu, ir tikiuosi laikys. Pamėgiu sriegt. Susukau daviklius. Biškį stebiuosi, kad toks geras sriegis gavosi, jokių šiukšlių vidui. Daviklis visai normaliai įsisukęs.
Nu, biški toks polaisvis. Ten dar varinę šaibą reikėsim mes. Aišku, tas daviklis į šitą vietą neįsisuka, nes čia remiasi, kaip aš planavau, nes tas buvo čia, ar kažkaip tai anyway. Tai žiūrėsim, ar taip telpa. Čia jau netelps. Anyway, man atrodo, nu, pažiūrėsim, ar čia iš šito kinetiško šūdo čia galim kažką išspausti, ar teks galvot kažką vėliau už tai. Sudėjau aš kažkaip ten jį į vidų. Prieimo, aišku, nulis. Tepalo slėgio, tas neveikiantis į apačią žiūri. A, čia ta juoda fiškė tokia, tai čia tas bošinis. Čia laidas su tepalo slėgiu, ten tas baltas toksai, va, ten va. Standartinis dešo. Prieimo nulis, nu bet tipo susidėjo, nieks nekliūna. Turėtų būti okei. Taigi ir nieko neleidžia, viskas ten švaru. Temperatūros, aišku, dabar nematau, nes analog 2 turėtų būt. Anyway, reikės paieškot. Su Aleksu gal pakalbėsiu, ką jis čia galima papasakot. Bet anyway, tipo, oil pressure į kompą pradėjo veikt. Bet sugadinau oil temp sensorių. Nu, žodžiu, šitie jau gaugai nebeveikia. Bet sekėsi man, žodžiu. Ok, svarbu, čia šitas yra veikia. Nu va, su Aleksa pagalba biškį pasižaidžiau su analog inputais. Čia kem 4K7 pull-upas turi būt. Ir tada prie sensor wizard su OLTM kalu pasižaidžiau. Nu ir dabar maždaug visai tiksliai rodo 75 laipsniai, 2 kapeikom baron laisvų. 800-900 RPM, jo, maždaug tiek, kiek ir turi būti. Ok, job done. Reikia pamėginti nusirdyt body. Ir išsitiesim šitą kliumpą. Sparną nusijamus. Ir čia dar biškį bus linkę. Matos iš tos pusės. Tai čia irgi reikia pasitiesti. Nu, atsukim šitą. Šitą. Nebloga bankė. Čia pieškį lenkė. Sunkiai matosi, bet nu, čia toks lenkimas yra. Reikės čia ištempt lauk kažkaip tai. Čia viskas kaip prokiai, bet čia smagioji dalis. Čia biškį jau iš anksčiau buvo problemų. Bet visą šitą reikia išstumti iš vidaus išorę. Ir apačiai išstumti. Ten tą kliumpą išlygint. Biškį atsitiesino. Tiesiog su koja iš vidaus paspačius. Bet dar biškį trūksta. Čia toks dubimas. Tai reikia patį vidurį čia kažkaip išpūsti lauką. Ten tai įkišau, atlenkiau. Bus gerai. Čia biškis sudėtingesnis, nes visą šitą apatinę dalis taip nusilenkia į ten. Aha. Pasiskolinau už mažiuką kamulį. Arba kitaip tariant, Nissano įlenkimų tiesinimo įrankį. Na, jis kažkur ten. Tiesi prie įlenkimo. Jisai normaliai tiesinasi. Liko čia biškį guzas apačioj čia, kur neįna prieit, bet normaliai viskas, normaliai.
Leidžiam lauk, grūdam gilin. Atkeliavo data loggeris EcoMaster'e. Čia žiūrim, kaip pajungti reikia jos. Va. Čia minusas, čia pliusas. Čia yra toj zoomas. 11 pinas. 11 pinas yra TXD. Ok. Čia jūsų Master klasika fiškė. Nereikalinga. Čia yra šita, kur jungsis į šitą. Eina kartu su memory cardu jau. O šitas galas eina į kombo fiškę. Šitą. Išsitraukti pasidėti ant stalo, kad būtų patogiau. Ne, taigi reikia daryti mašinai, kad būtų greičiau, ne? Zajibės, kaip patogu. Ok. Ten sujungta. Trys laidai. Bėgimas. Šviečia čia kažkas. Reikia dabar jungti su laptopu ir konfigin. Pala, o šitas įdomu sim kardas, ne sim kardas, tas memory kardas suformatuotas ar ne. Dar pažiūrėsiu to. Ok. Korta FAT32. Reikia dabar firmware dar susižiūrėti. Čia rašo FAT32. Tai ok, viskas. Manuale rašo, pasirinkė. CAN serial serial device įsijų master logger. Atsidarai softą. Čia CAN serial serial. Čia device nieko nėra. Ok, aš grybas. Atsinaujinu firmware'ą. Šiaip viskas čia pradėjo veikti. Čia reikėjo pasirinkti čia, šitą nereikėjo, viskas išsiseivino, viskas ok. Ten mirksi žalias, nes prieiminėja signalą, mėlynas, nes bluetooth'as nepajungtas. Viskas ok, žodžiu, seivinam ir žiūrim. Normaliai viskas susidėjo, tas pasislėpė į bardačioką, ten kažkur, reikėtų gal kažkur pritvirtinti, bet ai, ok. Reikia vairą biškį pasireguliuoti. Turiu čia tokių spacerių, nelabai matosi. Čia 5 cemai. Čia 3. Susidėjau spacerį, nesimato aišku. Galvau, dėsiu trumpą, įsidėjau ilgą. 5 cemus. Kur šitą čia įsidėti lampą. Taip. Zaipis. Tuo tarpu Paulius čia sudėjo man spacą šitą, kur pats nesugebėjau susidėti. Ledas, kaip nauja mašina. Čia biškit nesuėna, bet normaliai. Štai skaitau, kad čia visai čia gerai atrodo. Dar nusprendėm čia tą pliumpą ištiesim. Nesimato, aišku, nieko. Zaibės. Nu, normaliai viskas čia matosi. Iš čia biškį pliumpa tą popt atgal. Nuskaipuoju. Biškį va, bam bam su plaktuku. Beveik ledas. Kas? Koks lenkimas? Ledas, ties viskas, lygu. Čia lysas man tokių tarpų net pavydė. Iš vidaus irgi čia gražiai atrodo viskas. Žodžiu, idealiai. Geriausia mašina grįda bus, pulbom. Reikia biški meninio lyginimo padaryti tam kampui, ten vidui. Nes po tos bankės su jo vaiša, čia kai viskas nuplyšo, visą tą kampą sugūrino. Ir tos pusės lempa nebeveikia, bet man Matsuri reikia, kad veiktų viskas. Tai bumperis lauk. Reikia ten prieit. Ir visą tą kampą išstiesinti ir pravotkas atvargi. Čia šitas kampas visas yra sugūrintas. Biški persimetimas vienas nesigavo. Reikia dabar čia viską pasitiesim. Nelabai čia ką įtakoja. Ta vieta kaip ir tiesi. Išsirus kur čia melinkia tipo. Ei, bet paprastai čia viskas. Lampa nuimta. Aišku, varžtą nulaužiu vieną. Maladėts. Viskas čia sugūrinta.
pravodka kažkur pažeista. Reikės to atrasti. Čia kažką patiesinti, tipo. Bus ledas. Pliumpa, biški tiesinasi. Čia pliumpa. Reikia realiai atitraukti iš vidaus. Neturiu įrankio. Tai kaip nors atidaužysiu. Pamelavau biški. Turiu įrankį. Mano draugas Donatas jį vadina dalbajobu. Atbulinis plaktukas. Ten jis iki švido. Traukiasi. Lyginasi gražiai viskas. Čia kažkaip reikia dar užkabinti sugalvot, bet gal su to pačiu pavyks. Gal kokie skylė čia išgrėžti, ten to ir pažiūrėsim. Biški pakalt, biški palenkt, biški patiesint. Čia jau taip olia tiesu. Kažkiek tai. Ta skylė maždaug čia irgi olia tiesi. Taip, o zabys. Tuoj pusė iš geležies, kaip ir viską pabaigiau. Tik tai dabar žibintas trumpos šviesos neveikia šitoj pusėj. Laidai kaip ir sveiki, nerando kur bėna dabar, žodžiu. Čia tik viską išsirdęs, viską čia atsikinėjau. Čia pastikrinau. Relyną dar atsikasiau. Čia išsirdžiau, aišku, nesimato toj prožiką. Panašu pačioj rankinėlėj bus. Neturiu kitos, negaliu pasiverifikuoti, kad 100%, bet kol kas atrandu, kad čia. Tai žodžiu, neturiu kitos čia, kitam garažė turbūt. Reikės gal draugų paprašyti, paieškot. Anyway, tikrai turi būti kažkur tai. Nu, aš žodžiu, susirinksiu kažkada tai. Kai sakiau, kad neturiu kitos rankinėlės, biškai pamelavau. Ten yra. Pradėjo veikti viskas, ką? Nu, geras bairis, bet ne pirmą kartą čia šitą rankinėlę šitai mašinai keičiu, tai nenustebino. Eina lauk. Ledas.